Šių metų vasario 16-ąją Vidugirių mokyklos bendruomenė ir aplinkinių kaimų žmonės paminėjo Lietuvos valstybės atkūrimo dieną. 10 valandą visi dalyvavo kunigo Mariaus Talučio atnašaujamose šventosiose mišiose už Lietuvos laisvę Vidugirių koplyčioje. Vėliau iškilminga eisena su trispalvėmis nuvilnijo mokyklos link. Čia svečius pasitiko Vidugirių ir Šeštokų jungtinė kaimo kapela. Mokykloje vyko iškilmingas koncertas. Pirmiausia, visi sugiedojo Lietuvos himną. Paskui koncertą pradėjo naujais tautiniais drabužiais pasipuošę Vidugirių mokyklos mokiniai. Jie nupynė patriotinę poezijos žodžių, dainų ir šokių pynę. Koncertą tęsė svečiai iš Lietuvos, Šeštokų kapela ir Vidugirių kapela.
Po šventinio koncerto mokyklos direktorė Onutė Malinauskinė susirinkusius pakvietė į svetainę, kur galima buvo pabendrauti prie puodelio kavos ir smagios lietuviškos dainos. Malonu, kad Vidugirių mokykloje pasidžiaugti tėvinės laisvę ir paminėti visiems reikšmingą šventę, susirinko gausus svečių būrys. Susirinkusius lydėjo gera nuotaika ir meilė Lietuvai.